Juodosios ar baltosios, kokios figūros laimės, priklauso tik nuo žaidėjų. Nors ir mūšio laukas, tačiau kraujo nepareikalauja. Čia svarbiausia pasitelkti logiką. Šachmatai gal kiek tai kitokiom taisyklėm, bet pats žaidimas, rodantis dviejų kariuomenių reiškia, susidūrimą, atsirado Persijoje, yra toje vietoje, kur dabartinis Iranas. Ir ten tuomet buvo didelis kalifatas. Jie sukūrė žaidimą, kuris labai patiko tuometiniam padišachui. Netgi lingvistiniai dalykai parodo, kad žodis šachas yra iš persų kalbos, tai reiškia karalių, šalies vadovą, o žodis matas reiškia mirtį. Ir baigiant partiją sakydavo karalius miręs, šachmat. 32 figūrų žaidimą galima drąsiai priskirti prie seniausių pasaulio žaidimų. Tikslią datą net sunku nustatyti, sako šachmatų treneris. Spėjama, kad kažkas panašaus į dabartinius šachmatus buvo žaidžiama dar prieš 5000 metų. Europoje šachmatai atkeliavo 7 amžiuje. Atkeliavo, sakoma, per Indiją. Ir daugelis figūrų pavadinimų tai nurodo. Pavyzdžiui, būtent Indijoje viena iš kariuomenės rūšių buvo kariniai drambliai. Viena iš figūrų daugelį kalbų vadinama drambliu. O lietuvių kalboje? Lietuvių kalboje ta figūra vadina rikiu. Anksčiau vadindavo šauliu. Šachas. Šachmatų taisyklės jau keletą šimtmečių nesikeičia. Pagal dabartinę žaidimo tvarką žaidė ir pats Napoleonas. Beje, figūros skirtingose šalyse vadinamos ne tais pačiais vardais. Šalia jo stovintis karalius patarėjas, kuris praskai iš senovės kalbų atėjo kaip žodis vizyris, bet jis buvo kiek pakeistas vėliau. Pavyzdžiui, Vengrų kalboje ta figūra vadinama vizyri ir rusų kalboje artimas žodis fers. Ir iš kitai buvo lietuviškai ta figūra vadina valdovė. Lietuvoje šachas ir matas buvo ištarti kur kas vėliau, 14 amžiuje. Archeologiniai kasinėjimai rodo, kad tuo metu jie buvo gerokai paplitę, tačiau kas juos atvežė į mūsų kraštą, tikslių žinių nėra.